Labas vakaras, sveiki sulaukia pavasario, sveiki sulaukia dar vienos tiesioginės Betsafe Lietuvos Krepšinio lygos transliacijos. Šiandieną sveikinamės iš Saulės miesto Šiaulių, kur aikštės šeimininkai sutinka Kėdainių Nevėžio komandą ir susitiks su Kauno Žalgiriu. Griciūnas labai staigiai išmestas kamuolys, 2 taškai su pražanga. O kuo ten jie statė užtvarą. Urbutis meta iš toli. Kamuolys kiek pagalvojęs galiausiai į krepšį įkrinta. Perima kamuolį, bet jam trūksta įgūdžių kamuolio valdymo technikoje. O čia Dysonas iš viršaus. Metimas švelnina Nevėžio atsilikimą. Kustys į krepšį nežiūri, Urbanas iš toli visiškai laisvas, 3 taškai. Taurimas Urbanas prie Rozenos tikrai gali pridaryti rūpesčių varžovams. Tačiau čia labai greitai Kristupas Žemaitis. Kamolių Vynis. Ir žinoma, čia jis tiesiog privalo atakuoti Beną Griciūną. Hardi. Geras įmestas kamuolys. Benas Griciūnas iš viršaus. Kistoškus yra atlikęs 5 rezultatyvius perdavimus. Tiesiog wow. Užmestas dabar kamuolys pačiam Amtanui. 2 taškai. Paskutinė akimirka atliekamas perdavimas ir čia dar viena klaida. Dysonas iš Spoknepščio. Hardi. Griciūnas. Pabėgo nuo varžovo Benas Griciūnas ir ras. O čia ir dar viena greita ataka ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Greita ataka bėga net ne vienas, o bent pora Šiaulių komandos žaidėjų. Čia Kristupas Žemaitis nori nuraminti, taip pat Ikštelėje ir Maiklas Vynija. Jarkko Kalaitzakis pataiko dabar iš tolimo nuotolio, taip pat Arminas Urbutis ir... Ir tokiais tempais jie tikėtina, kad net ir pagerint savo įprastą taškų pelnamo vidurkį. Grįžta į aikštę. Žemaitis meta iš toli, 3 taškai yra įskaitomi. Kalaitzakis klysta. Šansas užpulti greitai. Kustys iki galo, 2 taškai. 63-50. Klaidos taip skaudžiai nekainuoja, kai ekipa turi 15 taškų pranašumą. Kristupas Žemaitis jį mažina iki 12 ir... 24-23 dabar priekėje. Vynijai puikiai įmestas kamuolys, 2 taškai. Milžiniškas skirtumas. Benas Griciūnas iš viršaus. Perimtas kamuolys, Urbanas. Perėžėsi iki galo, bet čia Gminija. Bandys spausti varžovus Nevėžis, tiesa iš šio spaudimo išsivaduoti pavyksta. Čia užmestas kamuolys Griciūnui. Kalaitzakis žaidžia iki galo. O čia šansas surengti dar vieną gražų epizodą. Hardi. Kistoškus Santanas Reikas su pergale. Galime pasveikinti Šiaulių krepšininkus. 91-75. Benas Griciūnas pelnė 25 taškus.